Ką reiškia būti žmogum? Reiškia stovėti tiesiai, kalbėti ir mąstyti. Ar mes išlaikom stovėjimą tiesiai, kalbėjimą ir mąstymą visą gyvenimą? Kartais aš net parašiau tokį interviu duodamas vienam laikraščiui, aš tiesiog kartais taip drastiškai pasakiau, kad ateina laikas, kada mes pradedam mąstyti organais. Reiškia, mes nebemąstom nieko kitu, nesmegenim, bet organais. Gimda, prostata, širdim. Reiškia, mąstymo organas yra smegenis, blaivus šaltas mąstymas. Reiškia, kada susitinkam seną žmogų, kuriam skauda kažkur, jis vis natūraliai, čia negali smerkti, jis natūraliai kalba tų organus, skaito laikraščius apie tą organą, jis gauna informaciją visų. Ir visas gyvenimas gaunasi kalbėjimas apie tą organą. Jūs žinot, kaip drastiškai būna su onkologiniais ligonės, kaip jie išgyvena sunkiai. Čia negali pasakyti stop, taip nereikia, taip negalima, yra gyvenimas. Ir tada gaunas taip, kad tu kalbi su vyresniam žmogum, o jis pasakoja apie savo širdį. Ir nebesimato, tokia užsidaro erdvė, nebematai aplinkui nieko, tik to žmogaus širdį, negali su juo pakalbėti nei apie anūkus, nei apie gyvenimą, nei kažką papasakoti apie Donelaitį, ar apie dar ką nors. Tiesiog iš tikrųjų realiai nėra mąstymo, nėra to stovėjimo tiesiai ir nėra to kalbėjimo. Mums reikia išlaikyti, mums reikia nesusilenkti. Aš kartais net galvoju, kad jeigu reikėtų dėl išmaldos ar duoti žmogui išmaldą, suprantat, yra sudėtingas dalykas. Reiškia, žmogus, kuris ima išmaldą, ką jis daro, jisai tuo atsistos ant 4 kojų. Jis tuo atsistos ant 4 kojų, nes jis prašys ir paskui grįžęs namo, jisai skaičiuos tos pinigus ir pyks ant pasaulio, koks jis neteisingas, kiek jis mažai gavo. Reiškia, mes būdinam žvėrį tame žmoguje. Žvėris yra stovintis ant 4 kojų. Visai skirtingai negu žmogus, kuris stovi tiesiai, kalba ir mąsto. Reiškia, ar reikia rasti formą? Aš žinau, kad visi žmonės skirtingi, bet reikia rasti formą, kaip tai daryti. Galbūt čia mano asmeninė nuomonė, tai reiškia, aš nenoriu jums piršti tos nuomonės ir sakyti, kad jūs gink Dieve neduokit išmaldos, bet aš pagalvojau apie tai, kad išmaldos davimas gali turėti ir pasiekmių. Mes mums paprastą duodam ir paliekam tą žvėriškumą, formuojam tame žmoguje. Kodėl yra tas noras, kad žmogus išlaikytų iki pat gyvenimo pabaigos. 63 metai nėra gyvenimo pabaiga. Jūs žinot, net vyrai pas mus gyvena vidurkis 66 metai. Kaip švedų vyrai gyvena vidurkis 75 metai. O moteris mūsų lietuvaitės gyvena iki vidurkis 77 metai. Iški moteris gyvena ilgiau. Rytiečiai visada sako, gyvena ilgiau dėl to, kad turi mėnesinių ciklą. Tai reiškia, kad visą laiką yra atsinaujinimas. Visą laiką, jisai nesitęsia tiek ilgai, bet moteris yra gyvybingesnis. Reiškia, matot, jeigu ir mes tada turime suprasti, kad tas laikotarpis nuo 56 iki 63 metų yra laikas, kada žmogui iš tikrųjų gali labai įtakoti nervoitiminė sistema. Keisti pasikeitimai joje. Čia kritinis momentas nuo 56 metų prasideda. Nuo 7 iki 14 metų čia didelį įtaką turi mokytojai. Tai yra ritminės sistemos vystymasis. Įkvėpti ir iškvėpti, priimti ir nustumti, mylėti ir neapkęsti. Po nakties ateina rytas. Reiškia, pačios juodžiausios spalvos ir pačios šviesiausios spalvos. Pati aukščiausia gaida ir pati žemiausia gaida. Tai yra menas muzika. Reiškia, aš myliu ir nekenčiu, aš turiu išmokti kvėpuoti. Vieną kartą įkvėpti, iškvėpti ir 4 kartus turi suplakti širdis. Čia yra momentas, kada mes turime žinoti, čia yra mūsų gyvenimo ritmas. Toks santykis ritmo. Ten yra, mes turime vieną kartą, 18 kartų įkvėpę per minutę, 700 kartų suplaka širdis. Toks turi būti mūsų ritmas. Jis yra žmogiškas ritmas, sveikatos ritmas. Ir jeigu tas ritmas keisis dėl to, kad aš rūkau, dėl to, kad aš pergyvenu, dėl to, kad aš geriu alkoholį arba vartoju narkotikus, arba ieškau, nes čia yra tas laikas nuo 7-14 metų. Ieško saldumo gyvenime. Reiškia, gyvenimo saldumo neradimas, ieškai kitų pakaitalų, kas saldu, nes saldu yra meilė. Ir jeigu nėra meilės, tu niekada neturėsi saldumo, ieškosi, kas pakeis tą saldumą. Reiškia, net tortas yra meilės išraiška. Reiškia, pakaitalas meilės, nes žmogus saldumo skonis yra iš tikrųjų meilė. Tai kiti skoniai reiškia ką kitą. Pavyzdžiui, rūgštus yra pavydas, aštrus yra pyktis ir sutraukianti yra baimė, yra 6 skoniai. Saldus, surus, sutraukiantis kartus, aštrus, rūgštus. Ir augalus taip pat galima vertinti pagal skonius.
Reiškia, nėra pasaulio augalų, beveik nėra pasaulio augalų, kurie turi 6 skonius. Tik tai yra mirobalanas, toks vaisius, kurį Buda laiko savo rankose. Reiškia, ir laikymu savo rankose suteikia visus skonius. Jeigu jūs paragautumėt, aš net, gal kas norės paragauti, aš turiu savo tašį. Yra visi 6 skoniai. Bet mūsų platumose yra auga česnakas, jis yra 5 skonių. Kuo augalas turi daugiau skonių, tuo vertingesnis. Česnakas nėra rūgštus. Jis vis savo soks, bet nerūgštus. Užtat, jeigu kalbėti apie poveikį, organizmą yra didžiulis. Tik tai vienas dalykas, ką jūs turite žinoti, reiškia, žmonės, kurie turi karštį savyje, visada karšti, miega, atsikloja, išeina lauką, jiems visą laiką karščiau, jie labiau atsilapoja. Šitiem žmonėm česnaką negalima gryną įvartoti, jis turi būti verdamas piene. Dėl kažkokių ligų, dėl sklerotinių, dėl cholesterolio, dėl aukšto galbūt kraujo spaudimo, nes tiem žmonėm gali tai būti būdinga, nes jie jau virškinimo elementas yra stipresnis ir česnakas, būdamas keliantis šilumą, dar labiau karštį didins. Tai reiškia, va tiem žmonėm česnakas mažiau, visiems kitiem ir net tiem žmonėm, tom moterim, kurios labai skundžiasi, kad mano šaltos kojos, šaltos rankos. Mano žemės, kurios spaudimo, aš labai mėgstu kavą, nes negaliu kitaip, aš turiu ją išgerti. Reiškia, reikėtų išeiti iš kavos. Kava yra kofeinas, pakankamai stiprus produktas ir veikiantis antikščius. Mes gaunam mažą stresą, dėl to subudrėjom, geriau jaučiamės tuo metu. Bet po to seka irgi duobės. Reiškia, ir išsekinam savo antikščius, o kai ateis laikas, kada kiaušidės pradės veikti silpniau, mums tada reikės labai antikščių pagalbos, kad susitvarkyti su kalcio apykaita iš tikrųjų, nes antikščiai šitoje vietoje tada bus pagalba, kad nejaustume klimakso ryškių reiškinių. Bet dažnai būna taip, kad mes gerdami kavą ir labai stresuodami, nes aplinka tokia stresuojanti gyvenime, mokytojai tai suprantat ir kaip problema, reiškia, mes išsekinam savo antikščius ir senatvė mūsų darosi sunkesnė. Reiškia, mes turim galvoti, kaip pasikloti, kad išmiegoti, kaip išlikti žmonėmis.